Labas rytas. Šiandien atsikėliau su mintimi, kad noriu nufilmuoti dar vieną vlogą. Dienos vlogą. Tai jūs busit su manimi nuo ryto iki vakaro. 12. Bet aš neatsikėliau 12 valandą, tikrai ne. Atsikėliau 10. Jau tokius nemalonius darbus padariau, susitvarkiau, išskalbiau kai ką, eglutę nupašiau. Gavau siuntinį, parodysiu, ką gavau. O dabar einam gamintis pusryčių. Žinau, kad galbūt 12 valandą nėra labai tinkama pusryčiams, reikia valgyti iš ryto, anksti. Bet aš kai atsikeliu, aš niekad nenoriu valgyti, dėl to visada valgau šiek tiek vėliau, kažkur vat 11-12, tai einam kažką pasigaminsim. Einam. Bloga naujiena man, baigėsi pienas, nebeturim pieno namie, tai teks gamintis avižinė košė su vandeniu. Įdėjau šiek tiek druskos ir šiek tiek cukraus. Ir pažiūrėsim, kas iš to gimangausis. Taip noris pieno. Užtat kapsulę su pienu. Nescafe Dolce Gusto. Nu va, štai ir taip atrodo mano pusryčiai. Košė, latė kava. Ir dabar planuosiu darbus kelių dienų savo užrašiniai. Aišku, kol pusryčiausiu, pažiūrėsiu kažką YouTube būtinai. Tai va, jeigu valgo, tai skanaus. Bet o šiandien nupašiau eglutę savo, kurį prieš tai stovėjo va čia. Ir dabar man reikia kažkaip čia viską perorganizuoti. Kad būtų gražiai, ne, bet kaip sudėta, nes čia dėžė su kvepalais kažkokiais, čia nesąmonės kažkokios vyksta. Na, padaryt, kad man patiktų. Ten vat aš. Šitą logotipą, beje, kaip ir visą mano blogo dizainą, sukūrė Augustė. Paliksiu jos linką pačioje, tad galite jį drąsiai rašyti. Jeigu turit kažkokių nors problemų, klausimų susijusiu su blogo dizainu ar su logotipais, nu žodžiu. Ir įkėliau čia savo nuotrauką normalią pagaliau. Matėt, kas atsirado To Beauty LT Milani Conceal and Perfect pudra. Skista, o tu dieve. Kaip aš noriu ją išbandyti. Čia yra mėgstamiausia iš vis Tati skista pudra ir žodžių. Taip pat čia yra dar kitų dalykų. Skisti lūpdažiai, pasalioną jau mačiau apžvalgą, taip gražiai atrodo. Čia Conceal and Perfect ir dar yra tie ne patys nerealiausi skistalai pasaulyje. Palaukit, tuoj užkraus. Tuoj. Va, su rožiam, o dieve, koks grožis. Pažiūrėjau savo nagus ir supratau. Jo, tikrai. Reikia jau sutvarkyti kuo skubiau. Nu, dažyti kokią nors neutralesnę spalvą. Ir šiaip iš tikrųjų, aš nesu ta žmogus, kuris kiekvieną dieną vaikšto nulakuotais nagais. Kiekvieną dieną ten daro manikiūrus. Dėja, bet ne. Mano nagų lakai yra antrame stalčiuje. Šitoj pusėj viskas. Tai kaip mato, didžioji dalis yra būtent eniai nagų lakai. Ir dar kitų, bet kitų netiek daug. Aš labai dažnai prasivalau nagų lakus, nes mano draugės visi lakuojas labai dažnai, tai aš atiduodu. Tai čia yra visi eniai, čia pupos keli, nes jeigu eniai nenorit leisti pinigų, nes kainuoja gal 12 gal eurų, tai tada pupas siūlau įsigyti, tikrai nereali kokybė jų. Dar nei vienas nagų lakas, kaip pupa ir eni, man taip dar nepatiko. Yra pora ir Oriflame, Avonų, kur aš nenaudoju.
Čia vat faina šiaip. Čia make-up store, bet spalva tai ne mano. O čia dažniausiai yra visos gydomosios priemonės, tai šiandien noriu aliejuką panaudoti. Vat šitą vat naudosiu šiandien. Miracle Smoothie Nail Oil. Va, šitą aliejuką naudosiu, tai padedu. Šitą kremą, čia yra Pink Berry Henna Nail Mask. Tos pačios firmos, tada čia didelę kažkur pamečiau. Ir čia va dar turiu mažiukų va tokių, gavau neseniai šitą spalvą. Something Divine. Graži šiaip labai neutrali tokia. Bet aš tai manau, kad aš šiandien noriu nudažyti nagus va šitą spalvą. Viena mano mėgstamiausių Spicy Thing. Jo. Tikiuosi viskas gerai matosi. Kamera dabar mano yra ant kėdės. Sustovu tuo išlenktuvą taip laikosi, bet laikosi. Tai kaip ir minėjau, šiandien iš ryto atvažiavo kurjeris iš Lorelio. Ir niekas man nieko nerašė, kad kažką atsiūs. Ir iš tikrųjų nežinau, kas čia gali būti, nes nieko nelaukiau, nežinau. Šiandien atvažiavo kažkur 11 valandą. Kurjeris iš Latvijos ir atvežė maišą iš YSL. Aš niekad nesu gavus nieko iš YSL. Niekada. Nors jie tikrai siuntė blogeriams. Nedaug ten aišku žmonių buvo, bet aš tikrai nesitikėjau gaut YSL. Mačiau, kad gavo Aliona, Jeva, dar kažkas, bet kad aš gausiu, tai tikrai nemaniau, nes nieko negaudavau anksčiau, tai vidu yra kvepalai, Black Opium, ir čia yra naujas tas kvapas, Floral Shock. Dar nežinau, kas per kvapas, tu su jumis ir išbandysiu. Ir dar čia buvo naujas tušas, The Shock. Man labai įdomu pasižiūrėti, koks bus čia kvapas. Tuoj pažiūrėsim. Pakuotė labai graži. Labai. Dieve, kaimynų šuo. Todėl kartais noriu gyventi name, o nebūtų. Ta, kad nebūtų jokių šunų, kurie loja visą dieną. Na gerai, geriau atidarom dėžutę, bus naudingiau. Taip atrodo pakuotė, labai gražiai, blizgučiai. Čia yra be 50 ml. Nu ir dabar pati svarbiausia akimirka, argi man patiks tas kvapas, ar nepatiks man tas kvapas. Na gerai. Nu toks gėlėtas, šiek saldus, bet kas man patinka, kad jis nėra gaivus, nes aš nemėgstu tų gaivekų vadinamų, nes man jie kvepia kaip tualete, ne, bet kaip tas yra Giorgio Armani Aqua Air didžiuoja kažkas tokio, tai va tas kvepia kaip tualetas, tikrai labai neskaniai, o čia. Ne, tikrai. Fainas kvapas. Tikrai naudosiu kiekvieną dieną dabar. Blizgučiai. Blizgučiai. Ai, tušą išpakuosim. Irgi. Šita pusė yra tokia rožinė. Čia juoda ir parašyta tiesiog dešok. Va toks atarai jo šepetėlis.
Labai įdomus, čia toks platesnis, tada siaurėja, tada dar labiau išplatėja. Natūralūs šereliai, tai išbandysiu, labai įdomu. Šiaip niekad nesu bandžius YSL tušų, tai šitas bus mano pirmas. Bet tikrai, kiek jau girdėjau, tai jų tušai tikrai yra labai geri. Ir išbandysim. Ai. Dar parodysiu savo nusivylimą didžiausią. Aš atnešiu čia savo nusivylimą, gerai, palaukit. Mano batai žieminiai, kuriuos aš dabar nešioju, nėra labai jau nešiojami, nes šiek tiek atsiklijavo. Norėjau kokybiškų odinių batų. Padariau užsakymą, rodžiau jums, praeitame kažkokiame video, kad užsakinėjau iš Eisos, darau užsakymą, tai užsisakiau du sijonus, vieną tą, kur rodžiau, viskas idealiai tiko, ten dar vieną odinį, irgi viskas tiko, bet aš labai abejau, kad tie sijonai man iš tikrųjų netiks, nes su tais dydžiais, tai žinot, nu, ne visada pataikysi. O su batais man visada viskas būdavo gerai, įmu 39 ir, nu, tikrai žinau, kad tiks. Paėmiau aš tą 39 ir maži. Jaučiasi kaip 38,5. Tai aš nežinau, ką man dabar daryti. Nu, aišku, aš juos gražinsiu, va šiandien eisiu į paštą ir išsisiu atgal. Tai nežinau, ar aš sakinėsiu kitą dydį, ar tiesiog gražinsiu ir ieškosiu pigesnių. Na, taip jie atrodo. Man tai jie nerealiai gražus ir tikrai tiks prie visų. Tiktų, netiks, nes jau netiks, jau gražinu. Tiktų prie visų mano derinių, prie visus mano aprangos, o tokie vat grubus batai, oda, viskas su jais gerai, paaištas 39 dydis, neįvelnio, tai ne 39 dydis, tai tokie reikalai, dar kaina jų buvo originali, tai 130 eurų, pirkau už 100, tai tikrai gražinsiu. Kokia aš vis dėlto neblogai atrodinti pasidažius. Klausėt, kodėl aš sėdžiu namį ir esu pasidažius, tai dėl to, kad aš filmavau video. Vieną Get Ready With Me, tokį paprastą, kur aš tiesiog sėdžiu ir dažausi. Plaukus jau surišau. Tai gavosi toks makiažas. Šuo. Ir visą laiką, kol filmavau, šitas šuo lojo. Girdit? Nustoja lot. Nu šit. Nu tas šuo tai mane užknisa. Kiekvieną dieną loja, loja, loja. Jeigu jūsų nebūna namie, tai kam jis jums reikalingas, tas šuo? Pamiršau bazę. Žodžiu, čia fotografavau nuotrauką šitam įrašui. Tai tiesiog visa kosmetika, kurią naudoju ant fono. Žodžiu, ir pamiršau bazę. O, dieve. Nu nieko. Iš naujo nufotografuosiu. Nors jau kortelę išėmė už to fotoaparato. Nu nieko. Beje, kodėl kai kurie žmonės, daugumo žmonių sako, kad oi, kaip sunku save sufokusuot. Nežinau, ar susifokusavau. Tai come on. Yra tokie pulteliai, su kuriais tu tiesiog paspaudi, tave nufotografuoja fotoaparatas ir susifokusuoja. Tai kame problema? Nesuprantu. Nu, aš kalbu apie tos fotoaparatus, kurie senesni. Mano šiek tiek senesnis, kur neturi autofokuso. Tai aš tiesiog su juo fokusuoju. Tai tiesiog. Ar negalima nusipirkti pultelio? Sninga. Aš galvoju, ateina pavasaris. Nevelnio, neteina pavasaris. Sninga. Matot, nuėjau sporto klubo, aš jau po treniruotės, likau vieną salį, kad šiek tiek jum pafilmuočiau, kad nebūtų gėda prie žmonės. Mano raudonas veidas po sporto atrodo nuostabiai. Tai šį kartą nusivaliau makiažą prieš einant sportuoti, nes jau gavau komentarų, kodėl sportuoju su makiažu, tai pasilikau ant tokius, kad būčiau panaši į žmogų. Tai norėčiau papasakot, kaip man sekasi toliau čia. Praėjo kažkur jau... apie 3 savaitės jau, kaip aš einu į treniruotas ir patikėkit, jaučiuosi labai gerai, nepalyginti su pirmu kartu, kai atėjau, nes tada aš galvoju, kad numirsiu. Dar po mėnesio, gal po 3 savaičių padidinsiu svorį ir pereisiu prie 2
kilogramų, nu čia su svareliais, nes dabar pusantro visada įmu, kad galėčiau taisyklingai daryti pratimus, o ne bet kaip su dideliu svoriu, tai pereisiu prie dviejų, nors iš tikrųjų yra sunku su dviem kilogramais visą tai daryti, jeigu ką. Kas pasėdžiu čia, nes pradarysiu pritupimų dar su, va, su štai čia po 5 kilus, tai uždėsiu, padarysiu pritupimų, kad auktų. Niekas su manim nesutiko susitikt. Tai nu bent maistą nusipirksiu Lidle, kuriame būnu kartą per 3 mėnesius. Nusipirkau maisto. Parodysiu, kai grįšiu. Jau trūlas atvažiuoja. Grįžau namo iš Lidlo ir parodysiu savo Lidlo holą. Šiaip tai Lidle apsiperku praktiškai niekada. Ten iš jis būno jo atidarymo buvau maksimum 4 kartus, 5 maksimum. Šiandien nusprendžiau pažiūrėti, kasgi ten gero ir nusipirkau šiek tiek visokių pirkinių. Tai pirmas yra riešutų sviestas, avižos baigėsi. Jį paragausim šitas. Pienas 2%. Nemėgstu jokių migdolų pienų, kokosų pienų, vištienos filė, 3 bananai, pomidoriukai, 1 citrina į salotas, prieskoniai, tai čia džiovintos petražolės, česnakas, granulės, cinamonas ir malta saldžioji paprika. Čia saldainiai. Girdėjau, kad šitie skanus, tai paragausim, pažiūrėsim, gal bus iš tikrųjų skanus. Sumokėjau už visą šitą, 9 eurus 19 centų, nu tai nedaug tikrai. Aš reimi nusiperku už 5 eurus vienam kartui pavalgyt. Viskas. Trumpas apdeitas. Šitie saldainiai. Šitie. Nerealiai skanus. Skaniau nei man tie. Žiauriai rekomenduoju.